Aklas pasimatymas. Labas vakaras visiems, kurie laiką leidžiate su laida Aklas pasimatymas. Čia aš, Irma Jokštytė Stanevičienė, kviečiu jūs dar vieną valandą praleisti kalbantis apie gyvenimą, apie jos skirtingas spalvas. Ir šiandieną su mumis yra labai spalvota asmenybė. Visai Lietuvai šis žmogus yra pažįstamas kaip džiazo dainininkas, na bet man, aš su Jurgiu Brūzga susipažinau muzikos konkursuose, kuriuos rengia specialiosios kūrybos draugija Guboja. Ir Jurgis tuose konkursuose ilgus metus yra konkursų vedėjas, pristatytojas, aš netgi sakyčiau, tam tikras ambasadoris. Tai Jurgis, sveikinuosi su jumis, labai džiaugiuosi, kad esat kartu. Ir noriu iš karto paklausti, kaip jūs įsitraukėte į Gubojos veiklą ir ar augino jūs šį veiklą ir kaip augino? Tai sveiki visi, labas Irma, tikrai labai malonu būti čia, faina, jaučiu, kad turėsim jaukų pokalbį. Tai augina tai beprotiškai, veikla pradėta buvo matyti nuo mažų dienų, tai viskas iš tikrųjų, jeigu taip jau grįžti į pačią pradžią, tai prasidėjo nuo mano brolio Lino, kuris turėjo, tokią, vadinkim, nemažą negalę. Ir turbūt šiaip mūsų šeima stipriai pasuko tuo keliu būtent įtakoti mano brolio. Ir mano šeima nuo mažens taip pat irgi susiję su muzika. Mano tėvai baigė ir muzikos akademijos fakultetus Klaipėdoj ir jie dirbo muzikos mokytojais abu. Ir vat, kai atsirado brolis, tada taip atsitiko, kad jie pasuko, jie kaip ir neiškrypo iš to kelio, bet sukūrė, pradėjo draugauti vat, būtent su Guboja ir nuo to laiko atsirado toks dalykas kaip spalvų muzika, nacionalinis spalvų muzikos orkestras, kuris, na, iš tikrųjų Lietuvoje, manau, jau yra toks gan tikrai nemažas reiškinys ir tikrai nemažai žmonių jį žino, pažįsta ir aš manau, kad ta vat įtaka, kurią mano tėvai padarė aplamai vat toj muzikiniai srity, tai yra, nu, tikrai labai didelė, milžiniška ir man visada, nu, taip labai, kaip pasakyti, ir įkvėpia ir kartu, nu, tai yra toks labai didelis gražus pavyzdys, kiek jie padarė vardan tos, va, tokios kitokios muzikos Lietuvoj. Tai iš tikrųjų ir labai džiugina ir pavyzdymu, ir natūralu, kad nuo pat mažų dienų, kai man jau buvo gal kokie 3 metai, 4, aš jau realiai buvau, nu, buvau vat toj veikloj, buvau aplink muziką ir buvau kartu irgi su žmonėm, kurie galbūt turėjo kažkokią vienokią ar kitokią negalę, bet jie vis tiek muzikavo, jie užsiėmė muziką ir bet kokiu atveju tai ir mane ir įkvėpė, ir ugdė, ir muzikaliai, ir visaip kaip, ir nežinau, ir man tas visas dalykas, jis yra tiek natūralus, kad aš negaliu pasakyti, kad kažkur, kažkadais man kažką įjungia, aš tiesiog nuo pat mažų dienų jį turėjau, ir už tai jis yra man toks kaip, nu, kaip mano dalis turbūt, to, tiesiog jis mane ir formavo tokiu, koks aš esu, tai nėra, kad buvo kažkoks momentas, nuo kurio aš tapau vat, ar susirišau su kažkokiais, vat, su Guboja, su veikla ta, nes aš nuo mažų dienų augau kartu, galima sakyti. Čia yra puikus pavyzdys, kokie mes būtumėm, jeigu nuo mažų dienų matytumėm vieni kitų skirtumus, ar ne, ir mokytumėmės įtraukiai. Jurgi, jūs užsiminėte jau šiek tiek apie savo tėčio atvežtą visą spalvų mokslą ir sukurtą spalvų orkestrą. Taip. Trumpai užsiminkime klausytojams, koks tai orkestras, kad jie irgi žinotų, apie ką mes kalbam. Jo, tai yra nacionalinis spalvų muzikos orkestras ir bendrai tai yra, nu, daug atskirų dalių iš viso šito, kad tai nėra vien tik tas kolektyvas, bet pati sistema, jinai buvo atvežta vat, būtent iš Olandijos ir mano tėvai čianais iš tikrųjų tą būtent Lietuvoje ir buvo tie vėliavnešiai, kurie pradėjo visą šitą veiklą, todėl kad, na,
iš esmės mokytis muzikos, skaityti natas, tai tikrai nėra labai lengvas dalykas. Ir ypač jeigu tu turi vienokią ar kitokią negalę, kuri galbūt irgi tau trukdo tai daryti, tai spalvos yra gerokai, galima sakyti, paprastesnis būdas, kaip tai daryti. Ir Olandijoje tai yra labai sena praktika, man atrodo, aš taip irgi istorijos jau taip tikrai nežinau taip detaliai, bet kad jie tai daro jau kurį laiką, o vat mano tėvai, tai jie tą atsivežė prieš, nors dabar spalvų muzikos orkestrui, žinau, kad yra 25 metai, tai jau turbūt ir daugiau, tai matyti netoli 30 metų, kaip būtent va, ta spalvų muzika atsirado Lietuvoje. Ir nežinau, ir man ir pačiam žiūrint, taip atrodo, kad tai yra tarsi gal atrodytų iš šono ir truputį vaikiškas būdas, bet jis puikiai tinka, jis puikiai pasiteisina, jis yra greičiau pagaunamas ir puikiai veikia. Ir va, tas spalvų muzikos orkestras nacionalinis, kurio atstovai yra iš visos Lietuvos, ir tai yra didelis kolektyvas, kuris repetuoja mažesnėm grupėm, ten yra tarkim šiauliečių kolektyvas, yra vilniečių, yra tikrai labai nemažai ir Druskininkai, ir aš dabar bijau čia kažką praleisti, bet tikrai nemažai miestų, iš kurių vat, tų mažesnių kolektyvų susidaro visas tas nacionalinis spalvų muzikos orkestras, ir jie repetuoja pas save, ruošia tuos kūrinius ir paskui susitinka vienam ar kitam mieste, parepetuoja ir tuomet jau koncertuoja. Tai realiai, vat ta spalvų muzika tikrai labai palengvino daugelį žmonių tą vat, galimybę muzikuoti ir prisidėti prie muzikos. Ir čia, čia man yra iš tikrųjų tikrai toks nemažas stebuklas, kad tiesiog kažkoks kitoks, truputėlį lengvai kitoks priėjimas ir tu gauni lygiai tą patį rezultatą. Tu gauni tą rezultatą, kad žmonės groja tais pačiais instrumentais ir tam bendram kolektyve išgauna viską, ko reikia, kad skambėtų ir didingai ir tikrai pakankamai profesionaliai ir galėtų koncertuoti, muzikuoti, išreikšti save tai yra ko žmogui. Jurgi, reikia sakyti, negalėtų, o koncertuoja. Jie nuostabiai kūrė ir daro nuostabius dalykus. Taip. Paminėkime dar tik tai, kad autorius atvežė šią metodiką yra Romualdas Brūzga, irgi svarbu Jurgio tėtis. Dabar trumpai pasiklausykime muzikos, pokalbį pratęsime visai netrukus. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį šiandieną laidoje Aklas pasimatymas. Aš bendrauju su muzikantu, dainininku Jurgiumi Brūzga. Mes kalbame apie gyvenimo skirtingas spalvas ir tai, kaip būdami labai skirtingi galime susišnekėti, jeigu įdedame šiek tiek pastangų. Jurgi, mes netrukus iš tos temos išeisime, negalios ar ne, ir scenos santykio, taip sakykim, bet jūs kaip žmogus užaugęs šalia tų, kurie nepaisant savo negalių koncertuoja, kuria randa būdų save išreikšti, ką galėtumėte pasakyti tiems, kurie vis dėlto dėl negalios nuvertina kitą žmogą. Aš pati labai dažnai susiduriu su tuo, turėdama regos negalę, kad žmonės turi kitokį santykį į mane, ne? Arba iškreiptai kaip nors labai švelnus, labai malonus, labai mieli nori būti, arba kaip tik galbūt atsargus. Kaip jūs tokį natūralų ir tokį, nežinau, visapusiškai paprastą santykį sugebėjote savyje įjungti? Sunku pasakyti, iš tikrųjų tai ir pačiam būna visko tikrai, tarsime, kad tu vienas dalykas yra apie save kalbant, tą nepilno vertiškumą, aš manau, kad mes nešiojamės absoliučiai kiekvienas, o jeigu kažkas neturi, tai aš manau, kad čia irgi yra savotiška problemėlė iš kitos jau pusės, bet ir tai tikrai trukdo mum visiems, tarsime, tai žmonės iš principo visi esam tokie patys, mums visiems reikia, turim tos pačius norus, tas pačias svajonės, aišku, jo, tie norai skiriasi, bet iš esmės, jeigu tu nori muzikuoti, tai tu nori to paties, tu nori sukurti kažką gražaus, tu nori atlikti gražiai, tu nori, kad tavęs kažkas klausytų, kad kažkam tai būtų gražu, ir čia tiesiog galbūt yra skirtumai kažkokie, kokios nori auditorijos, ar tu nori ten Žalgirio arenos, ar tu nori mažoj scenai, bet tai vėlgi tu gali sakyti, kad tai auga kiekvieną kartą, tu pradedi nuo mažos scenos, tu jau žiūrėk nori didesnės, tu nori daugiau tų klausytojų. Tie norai, jie yra visų absoliučiai yra vienodi. Būti išgirstam, muzikuoti ir džiaugtis tą muziką, patirti tą abipusį ryšį tarp klausytojo ir atlikėjo. Ir
Ir man atrodo, kad čia iš tikrųjų tai esmė yra nenupirkti bilietai, ne kažkokie susirinkę žmonės ar skaičiai. Iš esmės tai yra žmogaus saviraiška pirmoji vieta. Kad tu išreiški save, tu atiduodi ar savo vidų, atiduodi tai, ką tu jauti, ar tu galų gale, jeigu tu nori nudžiuginti žmonės, tai tavo tikslas yra irgi, kad pasidalinti tuo džiaugsmu, nes kaip aš visada sakau, kad jeigu tu pats nejausi scenoje to džiaugsmo, tai ir klausytojas nejaus, tai reiškia, kad jeigu tu nori su tai džiaugsmo, tu pats turi jį susikurti scenoje, tai realiai tikslas yra būnant scenoje, tai yra realizuoti ir būti išgirstam ir realizuoti save ir tą kažkokią tai meilę muzikai, nes jeigu tu turi tą džiaugsmą ir meilę, tai viskas, tai yra pagrindinis ingredientas, ko reikia, kad tau būti toj scenoje, ir jeigu tu to nori, reiškia, tu turi joj būti. Kokia scena tau tinkama, tai čia yra čia tik tais aplinkybių, situacijų ir kažkokių tai kitų niuansų darinys, kuris tave pastatys į ten, kur tu turi būti. Bet jeigu tu nori, tu turi daryti tai, kas tave džiugina. Ir jeigu tave džiugina muzika, tai tu negali to nedaryti tiesiog, man atrodo. Čia taisyklės yra paprastos. O jeigu pasuktumėme iš šio klausimo dar į tai, kad ar žmonės skirtingai girdi ir skirtingai tavęs klausosi, matydami scenoje skirtumus, matydami negalę, matydami kažkokį, aišku, kitoniškumą. Ir, pats pavyzdžiui, dažnaigi Gubojos renginiai vyksta ir tokiose viešose erdvėse, kaip sostinės dienos, mes pasirodėme ir ten šiais metais. Kaip jautiesi pristatinėdamas šiuos žmonės kitiems praeiviams ir kviesdamas atsisukti į žmonės, kurie atrodo galbūt kitaip, bet siekia tų pačių tikslų? Vat nėra taip, kad tu galvoji apie tai kažkaip, bet aš negaliu paneigti to fakto, kad taip, kad žmonės, bet čia yra turbūt netgi, kaip tai pavadint, tai daro net kartais didesnį įspūdį, kad žmogus turėdamas kažkokių tai atrodo sunkumų gyvenime ir kurie, tarkim, neleidžiam taip lengvai galbūt pasiekti rezultatų, kokius pasiekia žmogus, kuris tų kažkokių tai negalių neturi, jisai vis tiek sugeba padaryti ir išgauti tokių rezultatų, kur tu klausai, tau gražu, tave džiugina, tave paliečia. Tai netgi truputėlį gal kartais labiau stebina, nors aš visada sakau, kad, kad mes visi šiaip esam absoliučiai vienodi ir mūsų ir poreikiai, ir norai, ir tų norų neįtakoja kažkokios negalės, kad tu esi žmogus toks, koks esi ir viduj tu esi visiškai toks pat ir tavo mintis, tos negalės tavo minčių, taip, kaip pasakyti, jos gali visiškai neįtakot. Bet aš tai netgi matau, kad kartais tokį kaip mane, žmogų, kuris neturi kažkokios negalės, tokios, kokią turi galbūt kažkas kitas, bet jisai daro tą patį ir daro gerai, mane tai atvirai kalbant dar net labiau įkvėpia ir labiau inspiruoja, nes tada parodo, kad palauk, tai gal tu turi irgi, jeigu kažko nepadarai taip gerai, vat žmogus padaro ir jam viskas gaunasi ir jisai viską gali padaryti, ką jis nori, nors jisai ir turi kažkokių tai atrodo sunkumų, kurie jį kartais ir pristabdo ar jam neleidžia taip greitai visko įgyvendinti, bet tai vis tiek labai gerai veikia ir man asmeniškai tai yra įkvėpimas labiau negu kad kažkoks dalykas, į kurį tu žiūri kitaip. Tu tai žiūri kitaip, nes tai tave labiau įkvepia, nes tu supranti, kad tam žmogui reikia daugiau pastangų įdėti, kad gauti tokį rezultatą, kokį tu gali padaryti truputėlį lengviau. Nesvarbu, kas tai bebūtų, kokia ta negalė, kad net ir užlipti sceną, ten tas balsas tai toks pat, bet net ir užlipti sceną jam yra sunkiau, jam reikia daugiau laiko, jam reikia daugiau laiko skirti kažkur tai kitur, kur tu neturi tiek laiko skirti ir jisai gauna tokį rezultatą ir tai man asmeniškai yra įkvėpimas. Dabar dar trumpai paklausysime muzikos, pokalbį pratęsime netrukus. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį. Šiandieną laidoje Aklas pasimatymas bendrauju su dainininku Jurgiumi Brūzga. Mes labai smagiai kalbame apie tai, kaip savo skirtumose galime atrasti ir daug labai panašumų. Jurgi, dar apie vieną dalyką norėčiau pakalbėti, apie jūsų savanorystę. Jūs gražiai bičiuliaujatės ne tik su tais, kuriems reikia daugiau pastangų užlipti į sceną ir drąsinate juos, tačiau taip pat esate krašto apsaugos savanoriumi.
Papasakokite šiek tiek, ką ten veikiate ir kaip suderinate savo muzikinį pomėgį su krašto apsauga ir netgi kažkokias labai rimtas pareigas turite. Virs seržanto ar kokias? Papasakokite. Jo, taip. Virs seržanto specialistas, jo. Skamba solidžiai, jo. Iš tikrųjų, tai kaip nebūtų keista, ten aš irgi dainuoju ir esu dalis krašto apsaugos savanorių pajėgų Big Bendo. Ir kaip nebūtų keista, jau vat, virš 10 metų aš netaip senai skaičiavau, kad vat, esu būtent šitose pareigose ir draugauju, bičiuliaujusi ir kažkaip tai taip atrodė, ta pradžia buvo tokia, kad man atrodo buvo Lietuvos kariuomenės 90-metis ir tai buvo dideli koncertai po visą Lietuvą ir būtent vat, tas krašto apsaugos savanorių pajėgų Big Bendas irgi koncertavo visose tose miestuose ir pasikvietė mane irgi dalyvauti kaip svečiui. Ir kažkaip aš kadangi pažinau ir nemažai muzikantų, nes tikrai puiki kompanija groja ir tikrai turėjom gerą laiką ir fainus koncertus. Ir tai kažkaip vadovas sako, kad galbūt norėtum pastoviai su mumis koncertuoti. Sakau, kodėl ne? Šiaip viskas faina ir tas repertuaras man tinkamas ir ten ir džiazo yra be abejonės yra ir tų patriotinių kūrinių. Kurie irgi, tarkim, yra kaip savotiškas įkvėpimas. Ir sako, gal tu norėtum, sakau, visai įdomu. Ir ta taip, meilė tėviniai man taip pat nesvetima. Tai, bet sako, tau teks praeiti tos būtinuosius karinius mokymus, pašaudyti, visą kitą, apkasiuką iškasti. Iš pradžių galvoju, oi, čia toli nuo mano pasaulio, iš tikrųjų tai buvo. Bet kažkaip tada buvo toks etapas, kur aš buvau baigęs, man atrodo, magistrantūrą akademijoje, buvo labai daug muzikos gyvenime, ten tie visi egzaminai ir tai savotiškai taip aš pagalvojau, gal ir visai faina būtų taip pabėgti truputėlį nuo to, kur tu nuo mažų dienų esi ir iššokti kareiviškus batus, kas atrodytų absoliučiai kitas pasaulis, kita planeta, bet galbūt tai savotiškai duotų atsipūst tokį lengvą atokvėpį nuo muzikos ir tada vėl tas didesnis noras grįžti ir vėl daryti tos muzikinius dalykus. Tai sakau, pabandom ir aš tiem 3 mėnesiam praėjau tos būtinuosius karinius mokymus ir vat jau 10 metų kaip koncertuoju krašto apsaugos savanorių pajėgų Big Bende ir kol kas mes viskas susiderinam ir viskas mums ten visai smagiai gaunasi. Skamba tikrai labai įdomiai ir visas jūsų statusas virš seržanto ir tai, kad apskritai krašto apsaugos veikloje dar atsiranda laiko pamuzikuoti. Tai kur jūs galima išgirsti ir ar didelis tas jūsų bendas? Kolektyvas yra 30 muzikantų, jo, tai išgirst, tai beje grojam, vat mes grojam dabar buvo tautų mugė Vilniuj. Taip pat ir ten grojom ir per visokias šventes grojom ir minėjimus patriotinių dienų, ten sausio 11, vasario 16 ir taip toliau. Tai nemažai dabar tokių viešų koncertų taip staiga prisiminti negaliu, kur būtent dabar sekantis kažkur būtų, bet jo, yra tų koncertėlių ir visai kažkaip tai. Juose labai smagu, kad tai yra, sakau, ir tų patriotinių dainų tikrai gražiai suoranžuotų ir padarytų gražų aranžuotų tam kolektyvui. Yra ir mano kūrinių, kurios irgi padarytos aranžuotės Big Bendinės ir tikrai irgi smagu ir visai kitaip skamba ir tikrai smagiai su dideliu tokiu kolektyvu išgirt savo kūrinius. Tai ta programa tokia įdomi visokia, vienas kitas džiazinis kūrinys, kas irgi yra mano nuo mažų dienų, taip sakant, aistra ir pažintis su džiazu yra labai ilga metė, tai yra visko ir tai visai, kažkaip sakau, tikrai smagus kolektyvas, o išgirs, reiktų sekti jo krašto apsaugos savanorių pajėgų Big Bendas įvedus, aš manau, kad gal galima kažkur tai ką nors atrasti, kažkokios informacijos, kur mes ten pakoncertuosim. Kol ieškome, ar įmanoma atrasti krašto apsaugos Big Bendą, kviečiu pasiklausyti Jurgio Brūzgos kūrybos. Aklas pasimatymas. Tęsime pokalbį šiandieną laidoje
Aklas pasimatymas, bendrauju su muzikantu Jurgiumi Brūzga. Mes kalbame apie muziką, apie tai, kas daro mus gyvenime laimingais, apie bendradarbiavimą. Jurgi, norėčiau dar šiek tiek pakalbėti ir apie jūsų paties kūrybą. Kokiame dabar kūrybos etape esate ir apie ką savo muzikoje kalbate? Va tokie klausimai tai yra tikras iššūkis. Galėčiau pasakyti, jo, kūryba yra... Kūryba aplamai yra toks dalykas, į kurį turbūt atsakyti yra labai sudėtinga, nes nu, kad ir kaip tu suplanuotum, kad ir kaip tu galvotum, kaip tu dabar ką darysi, kokia čia bus tavo sekantis tas kūrybinis etapas ir koks jis turėtų būti, kad kai tu nukeliauji į studiją ir pradedi tą vat, eksperimentą savo kažkokį muzikinį ir ieškojimus, tai tu tikrai niekada nežinai 100% kas bus ir kad ir kaip tu ten statytum savei kažkokius rėmus, kad va dabar aš tarkim norėčiau kurt va būtent taip, be abejo, jo, nesakau, kad tai visai neįmanoma, be abejo, tu apsibrėži kažkokius tai gairės, kur tu dabar nori keliauti, bet kas iš tos studijos iškeliaus, tu niekada nežinai, ja. Tai taip labai konkrečiai atsakyti, vat, tarkim, kažkokiam laikmečiui, kad va dabar Jurgis Brūzga yra toks ir nekitoks, tai nei galiu, nei drįščiau tai daryti, nes gal aš sukursiu kažką tokio, kas bus visai kitaip, bet bus taip gerai, kad tu nu, negalėsi tu to neištransliuoti arba nepaleisti. Tai save apsiriboti yra sudėtinga, bet faktas tas, kad va dabar va, yra, tarkim, sukurtas vienas kūrinys, kuris yra dar neišleistas, ir, nes aš dabar turiu planą tiesiog pasidaryti iš karto kokius tris kūrinius ir tada juos leisti taip nuosekliau, su kažkokia irgi tokia, matant, jau turint juos konkrečiai jau iki galo įrašytus, padarytus, paruoštus, kad tu jau žinotum taip truputėlį į priekį, kas tavęs laukia, nu, koks bus tas sekantis kūrinys ir kad tai tas pateikimas, pristatymas, jis atitiktų ir tavo kažkokį tai tokį biškį priekį kelią, nes labai dažnai, bet apie ką aš jis sakiau, kad labai sunku susiprojektuoti save labai tiksliai, tai todėl dažniausiai man visada būdavo, kad tu tarsi ir nusimatai, kad nu, vat, aš dabar norėčiau kažką tokio sukurti, norėčiau būti toks kažkoks, tai ir tuomet tu sukuri ir tau gaunasi kažkas kito, ir tada tu sukuri dar vieną dainą, kur tau vėl nai kažkokia yra savotiškai kitokia. Ir už tai dabar taip nenorėdamas jau neišspraus savęs rėmus, nei taip tariant, prognozuot neprognozuojama, tai aš tiesiog sakau, kad gal aš tada neleisiu po vieną dainą, o tiesiog sulauksiu kokių trijų, ar gal net ir daugiau, nežinau, žiūrėsiu, vėlgi čia taip irgi negali labai tiksliai suprognozuot, ir tuomet jau pasileisti tokia kažkokia tai, nu, vat, serija tokių, numatant į priekį, kada tie paleidimai, kaip jos daryti, ir turint jau aišku vaizdą, kokie tie kūriniai bus, tai aš dabar kol kas žinau tik vieną dainą, ir nei, taip aš galėčiau sakyti, yra pop daina su truputį tokio galbūt funko, kas man visada buvo turbūt toks artimas dalykas ir tokia aktyvi pakankamai. Ir, nu, vat, jinai tikrai yra mano braižo kūrinys, taip galėčiau apibrėžti tiesiog. O koks tas mano braižas, tai nu, vat, reikia paklausyti ir mano muzikos ir išgirsti sekantį kūrinį. Kokie klausytojai galėtų jūsų paklausyti? Kokie norėtumėt, kad jūsų klausytųsi? Su kokiom mintim, su kokiais ieškojimais? Kažkodėl aš turbūt visą laiką muzikoj ieškau šviesumo ir paprastumo, nors filosofinės mintis man asmeniškai yra tikrai tokios vadinkim artimos ir man visada yra įdomu tokie ir gilesni dalykai, ir tas pasaulis, ir koks jis, kodėl jis toks, ir taip toliau, bet muzikoj aš kažkodėl dažniausiai nededu tų tokių sunkių klausimų ar nekeliu kažkokių labai rimtų problemų. O kažkaip aš tą muziką, kadangi aš pats mėgstu senai būti ir aktyvus ir nuotaikingas, tai man natūraliai gaunasi, kad ta muzika, jinai iš manęs eina tokia, vadinkim, labiau apie gerą emociją, gerą nuotaiką ir tokį pozityvą, ir kad tiesiog mokėjimą džiaugtis čia, dabar, ir kad mes iš principo žiūrėtume į tą muziką ne per kažkokį tai
labai sunku, tokia sunkiai filosofinė mintį, o per lengvumą ir malonumą ir džiaugsmą, tokį galbūt taip vadinkim. Tai aš scenų iš principo mėgstu teikti džiaugsmą ir mėgstu, kad žmonės klausydami, žiūrėdami, jie ir nusišypsotų ir pajudėtų ir patirtų tą tokį kažkokį lengvumo ir džiaugsmo pojūtį. Tai man atrodo, kad vat todėl ir ta muzika jinai tokia, nes aš kaip būdas, taip kaip žmogaus tokio yra va toks, nors atrodo tų filosofinių minčių pas mane yra tikrai nemažai, bet į muziką aš jų nededu tų sunkių natų ir dažniausiai. Nesakau, kad visai nėra tokių dainų, bet dažniausiai dauguma yra vis tik tai tokios apie tą džiaugsmą ir apie tą pasidalinimą gerą emociją. Ačiū Jums labai, Jurgi, tai yra nuostabu, todėl kad kaip tik įsibėgėjant rudeniui mums to džiaugsmo ir tų šviesių emocijų labai labai prireiks. Aš Jums beprotiškai dėkuoju už šį nuostabiai greitai prabėgusį laiką. Čia buvo Jurgis Brūzga, kaip sužinojome, džiazo dainininkas, kūrėjas dainų, krašto apsaugos savanorio bendo dalyvis, vyresnysis seržantas ir daug, daug kitų veiklų turintis žmogus. Kviečiu Jurgį paklausyti, atrasti tiem, kam šis dainininkas ir kūrėjas buvo naujas. Dėkoju visiems, kurie laiką leidote kartu su mumis. Primenu, jo klausytis mūsų galite trečiadieniais 19 val. Gold FM eteryje, o 20 val. Geras FM eteryje. Na, bet jeigu norite mūsų klausytis jums patogiu metu, susiraskite YouTube kanalą Aklas Pasimatymas ir prenumeruokite jį. Taip pat galite užsukti mūsų Facebook puslapį Aklas Pasimatymas ir mūsų sekti. Labai dėkoju tiems, kurie padeda rengti man čia laidą, tai redaktorė Lina Žaltauskaitė ir garso režisierius Gintautas Gečas. Taip pat dėkoju mūsų rėmėjams, spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondui. Čia buvau aš, Irma Jokštytė Stanevičienė, lauksiu jūsų kitame aklame pasimatyme. Viso geriausio!